and you know who I am, and you made who I am, and you love who I am. Have no need. You lead me by a peaceful stream, and you refresh my life. You hold my hand, you guide my steps. I can walk through the valley of death, oh, and I won't be yes, you are in control. Lord, you control. Lord, you are in control. Cause everything to work together. You truly have a sovereign plan, and you know yes, you do. You always have. You made who I am, and your ways are perfect, Lord, and you love. You love who you're always so gentle, Lord. We can hear your voice. Oh, help us to hear your voice, Lord. Because you are in control. Yes, you are in control. Oh, Lord, you are in control. Oh, you are in. There is therefore no condemnation for those of us in Jesus. There is therefore no condemnation for those of us in Jesus. Sweet forgiveness found in Jesus. Sweet forgiveness
Bless you, Lord. Bless you, Lord. Būk pašlovintas viešpatie, būk Sweet pašlovintas. forgiveness found in Jesus. Švelnus atleidimas randamas Jėzuje. There is therefore no condemnation Dėl to nėra pasmerkimo for those of us tiems, kurie in Jesus. esame Jėzuje. Sweet forgiveness Švelnus atleidimas, found in Jesus, kurį randame Jėzuje. in Jesus Christ. Jėzuje Kristuje. We thank you, Jesus. Ačiū tau, Jėzau. Well, we wanted to take this time. I know we've been doing this throughout the sessions. Tai norėjom pasinaudoti šito laiku, žinom, kad panašiai jau darėm ir per kitas sesijas. And I think I want to ask my wife to talk for a little bit longer because Man atrodo, kad norėčiau I've been paprašyti trying to stay. žmonos paprašyti truputėlį ilgiau kalbėti. I just am so thankful for what the Lord is doing here with all of us. Aš tiesiog esu toks dėkingas už tai, ką Viešpats daro čia su visais mumis. As one of the people that prayed for us from our home group, our home church back home. Tai tie žmonės, kurie meldėsi mūsų namų maldos grupėje, mūsų bažnyčioje namuose. And she said there would be a divine exchange. Tai ta būtent moteris, apie kurią kalbėjom ir vakarį, paminėjo, kad tai bus dieviški mainai. And that's what's happened. Ir tai buvo tai, kas čia atsitiko. We are different. Mes kitokie, mes perkeisti. And I am different. Aš kitoks, aš perkeistas. After being able to hear my wife speak really for the first time. Kai galėjau išgirsti savo žmoną būtent taip dalinantis pirmą kartą. And I see all the years. We will be married 38 years in August. Mes rugpjūtį švęsim 38-ąsias santuokos metinės ir per visus tos metus. And the Lord has shown me something wonderfully different about her that I had never seen before. Ir būtent šį savaitgalį Viešpats parodė man kažką tokio nuostabiai kitokio, ko aš niekada nebuvau matęs anksčiau. So I'm very excited. Tai aš labai džiugiai nusiteikęs to jos. I was telling Rasto I need to get stronger because I have a feeling I'll be carrying her suitcases very many places. Jaučiu, kad man reikėtų kažkaip pasitreniruoti, nes toks jausmas, kad aš pradėsiu tampyti jos lagaminus, nes jį reikės keliauti ir kalbėti. And I wouldn't mind one bit. Ir aš tikrai neprieštaraučiau tam, nes abejojau tuo. I figured if we ever travel again, she's going to do all the speaking and I'll just do all the playing. I get to play, she gets to work. Jeigu mes dar kada nors keliausim, tai jinai visą laiką kalbės, o aš visą laiką grosiu. Tai jinai išeis ta, kuri visą laiką dirba. But I have a feeling that she would not mind that either. Bet aš turiu jausmą, kad jinai tam neprieštarautų taip pat. She loves to talk. Jai patinka kalbėti. But anyways, at this time we would like to, before we do anything else, we'd like to give you opportunities again to ask questions, anything that you are wondering about. Vis dėlto šituo laiku, prieš kalbėdami ar darydami ką nors kitą, mes pirmiausiai norėtumėm suteikti progą jums užduoti klausimus, kad galėtumėm atsakyti. Yes. Michael, hi. Could you please come to the microphone over here Oh, so that we yes. can Oh, have great. the questions for the recording, Perfect. and then I will not have to repeat the questions, so Sure. I'll just translate them. There's a microphone today. Yes. All Mes right. čia turime mikrofoną šiandien, puiku. I was just curious, you opened up today with a song that was really, it had this easy tempo. It's going almost like it helped many people unwind. Tai jūs pradėjot šiandien su tokia ramia giesme ir tai padėjo daugelį žmonių nurimti. Do you find that in general, it's all moved by the Spirit. Yes. But do you find that, people in their busy lives, that when they come to church, that it's good to begin with something that kind of brings them into like this more meditative state? Suprantam, kad visa tai vis tiek yra dvasios vedimas, bet ar nepastebit, kad vyksta taip, kad vis dėlto, kadangi visi gyvenam tokius užimtus gyvenimus, ar kad būtent tokio tipo giesmės, žmonėms, kurie ateina į bažnyčią, jos padeda tarsi nurimti iš pat pradžių, susikoncentruoti labiau?
Wonderful question. Nuostabus For klausimas. me, yes. Man taip. I can expound if you would like. Yeah, Aš galėčiau praplėsti atsakymą, jeigu norėtumėt. And did you have any other question? Because you don't have to stand if you want to go back. You I should was say about to ask you that. that. Yes. Ar Thank turit you, kitų Michael. klausimų, nes But jeigu taip, tai reikėtų stovėti. a wonderful question. Nuostabus klausimas. Because yes, I feel Sunday mornings are hectic enough. I know in our Protestant churches, Taip, suprantu, kad sekmadienio rytai yra toks užimtas labai irgi laikas ir ypač mūsų protestantų bažnyčiose. some of the churches are very, very big. Kai kurios bažnyčios yra labai labai didelės And some people really prefer to be in the bigger churches. ir kai kuriems žmonėms labiau patinka būti didesnėse bažnyčiose. I mean, I think one reason for that is it's easier to be invisible. Ir man atrodo, kad viena iš priežasčių yra tai, kad lengviau paprasčiau yra būti nematomam toje minioje. To go in and to leave without having to talk to anybody, which is Ateiti ir tada išeiti ir neturėti kažkokio įsipareigojimo pasikalbėti su kuo nors. But regardless, the Sunday mornings, especially if you have young kids, Bet net ir be to, jeigu sekmadienio rytą ir ypač jeigu turit mažų vaikų, and teenagers, paauglių, it gets very hectic to try to get everybody ready to tai get their, tiesiog labai yra sudėtinga padaryti taip, kad visi pasiruoštų laiku ir būtų laiku. and to arrive at church on time. Ir atvykti į bažnyčią laiku. And so usually people run late. It's very hectic. Ir dažnai žmonės vėluoja ir tai yra chaotiškas procesas. And it's probably very reasonable to assume that many of them have had very hectic and crazy weeks. Ir dėl to tarsi yra pagrindo manyti, kad jie vis dėlto tikriausiai dauguma iš jų jiems buvo labai sunki savaitė. And so I've found over the years that I began to change when I had the blessing of an opportunity to lead worship. Ir aš atradau, kad irgi bėgant metams aš pradėjau truputėlį keistis ir taip turėjau tą galimybę vesti šlovinimą, būti tuo vedančiuoju. I began to realize that as the one that's in front of the microphone, Ir aš supratau, kad aš kaip tas, kuris yra prie mikrofono, that if I was anxious or nervous about what was coming, or upset or frustrated about something that was happening, either in preparation for the time of worship, and I allowed that to affect me, I noticed that effect stayed for everybody. ir aš pastebėjau, kad jeigu aš pats būdavau kažkoks nerimastingas ar susinervinęs, susierzinęs dėl kažko, kas atsitiko arba prieš ateinant į bažnyčią, arba ruošiantis tiesiog pasiruošimui iš tos tarnystės vykstant, tai aš pastebėjau, kad tai paveikė ir visus tos žmonės, kurie yra susirinkę. So I suppose too, I also began to notice this in my classroom, teaching 12-year-olds and 13-year-olds. Aš tą patį pastebėjau, kai ateinu mokyti 12-mečių, 13-mečių mokykloje, That the more calm I was, kad kuo aš ramesnis, the more calm they were. tuo ramesni jie. And so for Sunday mornings, I actually looked forward to, I was always hoping that I would be the one to be able to greet people as we started. Tai sekmadienio rytais aš visada tikėdavus ir laukdavau, kad aš galėčiau būti tas žmogus, kuris pasveikins žmonės, kai jie ateis. It was always awkward for me if I didn't get a chance to talk or to dialogue a little bit, just like we are now, just talking or greeting the people before we had to start. It was always awkward to have to just come up and start playing and Tai singing. būdavo labai keista ir net truputėlį nejauku, jeigu aš prieš lipant ant scenos, prieš pradedant šlovinimą, negalėdavau bent šiek tiek pasikalbėti su žmonėmis, tokį paprastą pokalbį, dialogą užmegzti. Because I found that when I had an opportunity to greet people, to look and to see all your beautiful smiling faces, and some people maybe that weren't smiling, but because I think they were beginning to just kind of settle in. Ir aš pamačiau, kad kai žvelgiu, pavyzdžiui, į veidus, kai galiu pažvelgti į akis ir matau, kad šypsosi, kai kurie žmonės galbūt ir nesišypso, bet aš supratau, kad jiems tai padeda truputėlį nurimti ir apsiprasti. So that when we had a chance to talk, just like we are now, and if you remember back on the first evening, Kai turėdavom galimybę tiesiog pasikalbėti, ir jeigu prisimenate, ir vakar mes kažkaip panašiai darėm.
Ross understood this and he allowed me to greet you first. Rasto leido man pirmam jūs pasveikinti. And I'm not saying that it's scripted every time. Ir aš nesakau, kad tai yra surežisuota kiekvieną But it's kartą. always good to say welcome. It is really good to see you here and to make your eye contact. Bet visada yra gerai pasveikinti ir pasakyti sveiki atvykę, labai gerai, kad jūs čia esat ir užmegzti akių kontaktą. And it wasn't put on. I really mean it. Ir nebuvo kažkaip dirbtina, aš tikrai turėjau tai omenyje sakydamas. And it helps me to realize, oh, Holy Spirit, you're moving through me right now because that's what you want. Ir man tai padeda That's how suprasti, you kad feel about this šventoji people. dvasia, tu dabar veiki per mane ir tai yra tavo veiksmas. And so then I found, yes, that it was much better to start that way because then you begin to see people that would be like this. Ir tai aš supratau, kad tai padeda, nes žmonės, I'd say good morning and they would focus. And aš I would pamačiau, kad say, žmonės, it is Scott, so could I good translate? that you're here. And you could kind of see some of their eyes blink. And And I said, Scott, could I translate? do you know that... Wait. Could I translate? You're going and going. I keep going and going? Yeah. Sorry. I hear you talking and I'm thinking, oh, okay, great, she's keeping No, up. She's following I'm along. talking to That's you in not the English. case. Okay. Asking if I could translate. Okay. Turn a little bit Can I to me back so up? that you can see my eye okay, contact, gotcha. please. There you go. Thank you. I get Now so I'm excited. being really straightforward. There you go. Okay. Now I'm in a little bit more Gotcha. control. And if I still don't, just go like this. Okay. Tai aš trumpai susumuosiu, kas čia buvo pasakyta. Tai sekmadienio rytais pastebėjau, kad tiesiog, kai ateina prieš auditoriją ir mato, kad žmonės kai kurie gal kaip nors sukryžiavę rankas, gal čia pasirėmę galvą, dar kažką, bet kai pasakai labas rytas, gerai, kad čia esat, jie kažkaip mirkteli ir tai tarsi jų yra sugrąžinimas į šitą tikrovę, kur jūs čia esat, kad su jumis sveikinasi, kad tai yra gyvas kažkoks ryšys. Yes, so it's always very fascinating and wonderful to see as you address them and then begin to play softly. Visada nuostabu matyti. Nuostabu matyti, kad kai kreipiesi į žmonės ir tada pradedi groti. Yes. And whatever your first song is, even if it's about a big loud song, I tend to stick with the formula. Ir net jeigu pradedi kažkokią giesmę, kuri yra galbūt garsi giesmė, man patinka naudotis formulę kabutėse. Which is to ease into these songs. Tai reiškia ramiai pradėti tas giesmes. Build them if need be. Ir paskui garsinti, With our statyti tarsi. dynamics. Ir įnešti daugiau dinamikos. But always ease out of the songs Bet taip pat ramiai ir išeiti užbaigti tą so giesmę. that there's no loud endings. Kad They're nebūtų not garsių necessary. pabaigų, nereikalingų pabaigų. Not necessary to have a big crashing cymbal end Ir nebūtina ten garsiai pabaigti kažkaip su būgnais. unless we're in a celebratory mood and it's actually we're coming to the very end of the Nebent time. kažką švenčiam ir kažkokia kulminacija yra, kurią reikia taip užbaigti. And I always felt, even with the fast songs, to always ease into those as well. So it kind Ir of net looked, jeigu su greitomis giesmėmis taip pat reikėtų po truputėlį pradėti, ne iš karto. if you look at a sound wave of this, it would be starting soft, worshiping, building if we're led to that, and coming to the end of the song, coming down soft again. Ir jeigu pasižiūrėtumėte tiesiog į garso bangą, kaip atrodo, tai pradedam taip ramiai ir tada kyla tarsi į kalną ir toliau nusileidžia nuo to kalnelio. Not stop playing, Ir nenustoti groti. but my team would understand, okay, we need to come out here because we want to let Scott play his guitar. Ir čia nenoriu nustoti groti, bet komanda pamažu supranta gerai, kad turim išeiti jau su savo instrumentais, nustoti ir tiesiog leisti vedančiajam, pavyzdžiui, Scottui tuo metu groti gitarą. Then that would allow me to have complete control of the dynamics. Ir tada jam leisti point. kontroliuoti dinamiką tuo metu. And then I could lead us into the next song, Ir tada galima įvesti į kitą giesmę. which means if there was a key change, Ir jeigu ten, pavyzdžiui, yra kokio nors tono pasikeitimų play different chords, arba kitokie akordai, I could do that
without losing any kind of flow in our Ir time kad of aš worship. galėčiau tai padaryti, tą pakeitimą padaryti, neprarasdamas tėkmės bendros. Build, soft, keep playing. Build, soft, keep playing. Švelniai, garsiau, nusileidžiam vėl švelniai, vėl garsiau ir nenustojam groti. And what that allowed to do for everybody is that didn't break the flow of worship. Then we go ahead. Ir kad daryti tai tokiu būdu, kad tai nesutrukdytų šlovinimo tėkmės pačios. So we saw less of this. Ir tai mes matėm rankas iškeltas. And we saw more of this. Dar matėm daugiau tokių dalykų. So, because we can break that flow. Nes galim sutrukdyti būtent šitą tėkmę ir tą judesių tėkmę, kas yra maldos išraiška. And we don't want to break that flow Ir because nenorim sutrukdyti it's šitos all tėkmės. about Sutrukdyti. all of us worshiping Him. Tai yra So, būtent apie mus, kurie šloviname jį. a very long answer to a very good question. Labai ilgas atsakymas į labai gerą klausimą. Yeah. Did you have anything to add, honey? No, that's Ar perfect. norėtum ką nors pridėti? Wonderful. Thank you. Nuostabu, ačiū. Prašom, reikit. Aš tik norėjau paklausti dėl užtarimo maldos vakar, nes ne visi spėjom ir sakė, kad kas nespėjom nepergyventi, nes šiandien bus proga. Tai kada ta proga bus? She wanted to ask just about the intercessory prayer, because yesterday we finished, but not everybody was able to receive a prayer prayed over them. So they said that today would be an opportunity, and Yes. when is that opportunity Very coming? good question. Labai geras Okay, klausimas. Russell. Yes. Thank you for asking that. because- Ačiū už klausimą. Po pietų, After lunch, tuoj po pietų tie iš jūsų, kurie nori Right dar after maldos, čia laukia klausimas, nes out- jau reikia outside. išeiti dėl to, kad reikia jau užrakinti, Outside bet čia over bus here. galimybė laukia. because we have to close the room. Gerai? And so right after lunch, those who were not Šviežias able oras to vis receive a tiek. prayer, we have fresh air over there, so And we will stay as long as people want prayer. We will stay for as ir long as mes, it mes takes. būsim ten tiek, kiek žmonės norės, kad už juos melstumėmės. So please come Tai prašau ateikit. and please be patient if there's a lot of people, because you count, you matter, and so we want to make sure Ir that būkit you get prayed kantrus, for. nes net jeigu ir būtų daug žmonių, jūs esat svarbus. Tai svarbu prisiminti irgi. Okay. Great. Any other questions? Any other Dar questions? klausimų? Pirmin. Oh, Two great. questions. Kaip subrandinama giesmė, koks tai procesas, kas jo metu vyksta, kiek užtrunka? Nu, čia iš jo How's- asmeninio gal. How is, from your personal experience, how is the song, how is it getting matured? What's the process like? How long does it take? That's one question. And Ar gėdate tik savo kūrybos giesmės, jei ne, tai kokias ir kieno dar gėdate? And the second kind of question, or part of question, long question, do you sing only your own songs, or also of your good friends or creators, fellow creators? And if yes, then what kind of? Okay. Can I ask for the first question? So you're talking about writing songs? Ar kalbate apie rašymą giesmių? Kaip Yes. užtrunka? Yes. Okay. So I'm not quite sure when they're done. I don't. Aš nesu tikras, kada jos tampa užbaigtos, pabaigtos. I don't do a lot of rewrites on Aš nedarau daug songs. perrašinėjimų giesmių. I have friends that do several rewrites. Aš turiu draugų, kurie kelis kartus perrašinėja tas giesmes. But I realize that for me, writing a song, it's like a math puzzle. Ir aš suprantu, kad man rašyti giesmę yra kaip išspręsti kažkokią matematinę lygtį. Because I'm trying to think of how best to say something
Aš stengiuosi suprasti, kaip geriausiai yra pasakyti kokią nors dalyką, that will fit into the melody, into the rhythm of that particular part of the song. kad tiktų tai melodijai ir tam ritmui būtent tos giesmės. So, and I've always been attracted to songwriters that can do that. Ir mane visada žavėjo tie giesmių autoriai, kurie gali tai padaryti. So I've really tried to make sure that the lyrics, that I'm not stuffing a lot of lyrics into a little space. Aš stengiuosi užtikrinti, kad aš nesugrūdu per daug žodžių į per mažai muzikinės erdvės. As far as doing my own songs, this weekend, I've never done all of these songs of my own like I have this weekend. I've never done this many. Tai jeigu kalbant apie mano paties giesmes, tai aš niekada nesugrojęs tiek savo paties giesmių, kiek per šį savaitgalį. That's because next to my wife, Rosto's my biggest fan. Taip yra dėl to, kad šalia žmonos Rasto yra didžiausias mano gerbėjas. No, he's been very kind. Jis buvo labai geras. So that was humbling. I have to admit, it was humbling this week to be doing mostly my own songs. Tai man davė nuolankumo iš tikrųjų, mokė nuolankumo, kad turėjau groti savo giesmes. But on the other side of it, I hope and I think that it's sparked something in me. Bet tuo pat metu aš tikiuosi, kad tai taip pat įžiebė kažkokią kibirkštį manyje. Because I've really enjoyed it. Nes man labai patiko. And it's not because I'm doing this. Ir ne dėl to, kad aš čia savo pločiau per petį dabar. I think I'm just very thankful that the Lord gave me what He did. Bet taip yra labiau dėl to, kad aš esu labai dėkingas Viešpačiui už tai, ką Jis man davė. Because normally we are singing, we tend to choose, well, I do most of them, but I run them by sis. I choose the songs. For that reason, I tend to try to use other people's songs. Ir būtent dėl tos irgi priežasties, dažniausiai tos giesmės, kurias mes renkamės, tai būna kitų žmonių giesmės, ką mes giedam. But I'm very selective. Bet aš labai išrankus. I don't choose them by the people who wrote them. Aš nesirenku pagal tai, kokie žmonės jas parašė. Though I do know a lot of the people who wrote the songs. Nors aš ir pažįstu daug autorių tų giesmių. For many of them. I choose the songs by what their focus is. Bet aš pasirenku giesmes pagal tai, kam giesmėje skiriamas didžiausias dėmesys. And also how impactful it can be in worship. Ir kiek jos yra paveikios šlovinime. So I hope that answers your question. Aš tikiuosi, kad atsako jūsų klausimą. I know you asked one, so I would suggest if do you ever find yourself having difficult time choosing songs for Sunday morning or for Ar your jums worship time? yra dėl kažkokių priežasčių sunku, pavyzdžiui, pasirinkti giesmes? Okay, Ne. good. No. Great. Okay. More questions? Klausimų. You're gonna, regardless. Regardless. Aš noriu paklausti apie vertimus. Jūsų giesmės greičiausiai išverstos į daugelį kalbų. Kokius kriterijus vertimam turit ar neturit? The question is about translations. Your songs probably are translated to lots of different languages in the world. Do you have any kind of criteria, if you have any kind of, for the translations? I have, no. In fact, I'm very pleasantly surprised when we find that a song has been translated. It's always deeply appreciative and deeply honored, and it's always amazing to me. Niekada neturėjau kažkokių specialių kriterijų. Mūsų visada yra nuostaba didelė ir kartu ir tam tikrą prasme pagerbti jaučiamės, kai išgirstam, kad kokia nors giesmė buvo išversta į kitą kalbą. Yes. I know our desire is that anyone would use them. Yes. Mūsų troškimas yra, kad kiekvienas galėtų jomis pasinaudoti. They don't belong to us. Jos nepriklauso mums. They're God's songs. Tai yra Dievo giesmės. So use them freely. Yes. Tai Share naudokitės them. laisvai ir Tell everyone dalinkitės. that Pasakykit you visiems. know, share them. Yes, Dalinkitės absolutely. laisvai. Now, it does bring to mind, there was one time
that, and it wasn't a translation of a song, it was. Vis dėlto iškyla vienas prisiminimas, kai tai buvo susiję irgi su vienu vertimu giesmės. It was a song that somebody from the States added to the song. Kai kažkokie žmonės tiesiog irgi iš Jungtinių valstijų, jie pridėjo kažką prie giesmės, tai nebuvo visiškai vertimo reikalas. And unfortunately, that stuck with that song. Ir dėja, bet tai, ką jie pridėjo, prilipo prie tos giesmės. But it has no place in that song, and I'll tell you what that is. Bet būtent tai, ką jie prilipdė prie tos giesmės, neturi vietos toje giesmėje, nebuvo tokia intencija, kai Scottas rašė. So we sang the song yesterday, Take My Life. Holiness, Tai mes vakar holiness is giedojom what I long for. apie šventumą. Okay, second verse, faithfulness or righteousness. Righteousness is what I need. Antras posmelis yra apie teisumą. Teisumas tai, ko man reikia, ko aš trokštu. Faithfulness is what you want from me. Ištikimybei tau tarnauti yra tai, ko tu man trokšti ir ko norėtum iš manęs. Okay, those things are very important, and they were important to know that God He wants us to be righteous. Tie dalykai, kurie yra paminėti giesmėje, yra labai svarbus ir svarbu yra tai, kad Dievas nori, kad mes gyventumėm teisumu. He wants us to be holy. Jis nori, kad būtumėm šventi. He wants us to be faithful. Jis nori, kad būtumėm ištikimi jam. Would we all agree with that? Ar nesutiktumėm su to visi? And I understood where this came from, I think, but somebody they began to add various kinds of other, what would you call those? Not adjectives? Would those be adjectives or? Yes. Would they be? Yeah, they'd add various. Tai kas atsitiko iš esmės, kad žmonės pradėjo pridėti savo kažkokius papildomus ar būdvardžius, ar tai, kas kiekvienam posmelį yra paminėta, kažkas, ko Dievas, tarkim, laukia iš mūsų ir kas mums yra svarbu, žmonės pradėjo nuo savęs pridėti. And that's okay. Ir tai yra gerai, kaip ir tinkama. As long as it follows as long as it's consistent. Gerai yra tol, kol tai yra nuoseklu ir pagal Dievo žodį. But somebody added an adjective that has seemed to stick with the song that I don't agree with. Ir kažkas pridėjo vieną iš būdvardžių, kas man atrodė, kad tarsi prieštarauja visai tos giesmės dvasiai. Now I'm going to break all the rules and share with you what that adjective was. Dabar norėčiau sulaužyti taisyklės ir pasidalinti, kas tai buvo per būdvardis ir aš paaiškinsiu, kodėl. Brokenness is what I long for. Sužeistumas. Sounds like you understand already. Atrodo, kad jūs jau iš karto suprantat. Yes, and so that breaks my heart. Because that's not what I know. We come to Him broken. But God doesn't want us to be broken. I certainly don't long to be broken. Ir man atrodo, kad mes netrokštam būti sužeisti. I long to be holy and righteous and faithful. Trokštu būti šventas, trokštu gyventi teisumu, trokštu gyventi ištikimai. So if you ever come across the translation for that song, Take My Life, kartais pamatytumėt kokį nors vertimą tos giesmės, and you see if brokenness is there, ir jeigu sužeistumas yra ten, you can tell them, hey, he did not write it like that. Galit pasakyti, kad žinokit, jis to nerašė, čia ne jo autorystė. So we have no control over translations, but we're very thankful that they happen. Very thankful that they're. Bet esam labai dėkingi, jeigu taip atsitinka ir išverčiamos giesmės. Thank you. Ačiū už klausimą. Vakar per mokymą truputį apie emocijas šlovinimo metu ir kai tu pasijauti lyg koncerte geram. Yesterday you talked about the emotional part of the worship and sometimes that you can feel like in a good concert. Ar tai normalu, kad tu leidi savo tom visom emocijom? Ar kažkas turi būti, ar tu jas turi skirti, ar tu laisvai tai turi eiti?
Ar čia iš manęs, ar tai Dievo pagava? Kažką tu How to understand, how to discern what kind of, first of all, should I, let them go free, or should I somehow, discern whether there's something that is maybe from God, maybe not from God? How to deal with all of those dynamics of emotions? Does she mean that as the facilitator, as a participant? Ar jūs turit omeny kaip dalyvę šlovinimo, ar kaip ta, kuri veda šlovinimą? The one who's a participant of worship. Okay. Okay. Ta, kuri veda, dalyvauja šlovinime. No, you go ahead. God created us with emotion, Dievas sukūrė mūsų emocijomis and He wants us to respond ir nori, kad atlieptumėm jas, emotionally with Him. kad atlieptumėm emociškai į jo kvietimą. And people are coming to Him in different stages of their relationship with Him. Ir žmonės ateina būtent ir į tą šlovinimo maldą, būdami skirtingose savo santykio su viešpačiu laikotarpiuose. As well as whatever is happening in their own private life. Ir dar pridėjus tai, kas vyksta jų asmeniniam gyvenime. And as you know, usually you can't control your emotion very well. Ir, kaip žinom, galim pakankamai gerai šiaip kontroliuoti savo emocijas. So how much more so when you're in God's presence? When you're in God's presence? Yes, it's more difficult to... Tai kai esi Dievo akivaizdoje, dar sunkiau yra kontroliuoti emocijas. But that's a good thing. Bet tai yra geras dalykas. And so as a facilitator of worship in that atmosphere, Tai kaip šlovinimo pagalbininkai ir toje aplinkoje esantis. it's a very delicate thing that we're trying to observe Labai delikatus dalykas, kurį mes tengiamės pastebėti and respond to. ir atsakyti, atliepti. Because like he was sharing about the atmosphere of a concert, Kaip Scottas dalinosi apie koncerto atmosferą, the songs that we are singing, that we're experiencing, are written with intention. tos giesmės, kurias mes giedam, kurias patiriam, jos buvo parašytos turint tam tikrą intenciją. It's intended for you to respond. Jos turi tą tikslą pakviesti, kad jūs atsakytumėt. So we're very blessed when we see that happening. Tai mes esam tikrai palaiminti, kai galim matyti, kad tai vyksta. And so for you as a participant, Tai jums kaip dalyviai, I would say you will be able to discern if the people up here move into a different atmosphere. Tai jums kaip dalyviai, ką galėčiau pasakyti, kad jūs galėsite atskirti, jeigu tie žmonės, kurie veda šlovinimą, staiga kažkaip pakrypsta į kitokią aplinką, kitokią atmosferą. Not all the time, but usually you will feel Ne visą laiką jūs jausitės taip pripildyti like dievumo. he was expressing. You'll feel Jūs jausite, adoration to the Lord. kad adoruojat viešpatį. And then even though it might feel exciting, Ir net jeigu tai gali jausti kažkaip džiaugsminga, you might be distracted and focus more on what's happening here. gali būti, kad mūsų dėmesys bus ir atitrauktas nuo to ir tada labiau dėmesį kreipsime į tai, kas vyksta ant scenos, pavyzdžiui. It's fine to have admiration for other people's gifts, Gražu yra žavėtis kitų žmonių dovanomis, but if that becomes your focus during worship, if somehow bet jeigu tai tampa jūsų dėmesio centro šlovinimo metu, more enamored with the performance, I don't know if that's the right word. jeigu jūs jaučiat, kad labiau jūs tarsi emociškai pririša pats pasirodymas, Because it's complicated, because sometimes nes sudėtinga, they're actually not performing, but nes jie kartais netlieka, ta prasme, netlieka pasirodymo, bet tai yra labai stipru, labai galinga. so that would be your responsibility. If it's not them
putting on a concert, but they're genuinely worshiping the Lord, Tai būtų jau jūsų atsakomybė atskirti, jeigu jie neturi tokios intencijos, kad čia surežisuotų koncertą, bet jie iš tikrųjų nuoširdžiai šlovina Dievą. and you find yourself focusing on the team or one particular person, Ir jeigu jūs pastebit, kad staiga jūsų dėmesys ir didžiausias dėmesys yra nukreiptas į šlovinimo komandą arba į kokį nors vieną konkretų asmenį, you can just simply say, thank you, Lord, for this gift that I am participating in with this person. galite tiesiog padėkoti toje vietoje Viešpačiui. Ačiū Viešpatie už tą dovaną ir kad aš galiu dalyvauti šitam šlovinime, kur yra tas žmogus. But all my adoration is yours. Bet visa garbė ir šlovė ir mano adoravimas yra skirtas tau. And just refocus. Ir tiesiog susikoncentruokit. You good? That's good. Is that good? Oh, yeah. Was that good? Geras atsakymas. Super, ačiū. Ir man atrodo, kad turim dar vienam trumpam klausimui. We have 2 minutes for one short question. Okay. Klausimas apie muzikos žanrus ir stilius. Question is about musical genres and styles. Ar per jūsų kaip muzikanto, kaip šlovintojo tą gyvenimo kelią keitėsi mėgstami žanrai, stiliai? Kai buvo 20, gal vienokio stiliaus giesmės grodavo, to dabar kitokio ir kaip tai keitėsi? How was the relationship, over the years with different musical genres and styles? Maybe when you were 20, you played and listened to one kind of music, and then you're listening to a different kind of music. How about that when it comes to worship? Oh, that's going to be a long answer. No, I'll try to make it short. I got 1 You minute. have 2 minutes, Scott. I don't know how I do enjoy a lot of different styles of music. Man patinka labai įvairūs muzikos I stiliai. mean, I can't speak for my wife, but I know that I enjoy a lot of different styles of music. Negaliu kalbėti už savo žmoną, bet man tikrai patinka įvairūs muzikos stiliai. And so I know that they influence how I write songs and Žinau, kad jie play. daro įtaką tam, kaip aš rašau giesmes, kokias aš jas rašau ir kaip groju. But it's not intentional. Bet tai nėra ta intencija, kad paveiktų. There's only one song that I can think of that I knew what I wanted it to sound like. Tik tai yra viena giesmė, kurią aš prisimenu, kad žinojau, kaip norėčiau, kad jinai skambėtų. And again, I'm going to break the rules and Ir show you what that taisyklės was. ir pasidalinsiu, kas tai buvo. Okay. Long ago, okay, so we know that. Everybody wants to rule the world. and that was the one song that I can remember. Tai buvo ta vienintelė giesmė, kur aš galiu prisiminti, kaip buvo. I really just love the rhythm and the beat of that song. Man labai patiko tos dainos ritmas ir The guitar solo that he Guitar does solo. at the very end of that song is one of my favorite all time. vienas iš mano mėgstamiausių. The emotion that he captures in it. Ir visos emocijos, kurias pagauna. But I remember sitting. Our pastor was wrapping up a message that was really good. Ir aš prisimenu, kaip pastorius baigė dalinti žinutę, kuri And I tikrai believe buvo labai reikšminga. He may have even used the term greater grace. Jis galbūt ir net panaudojo tą savoką didesnė malonė. So as we were getting ready to go up for the ministry time, this song began to come to my head. Ir kai mes pradėjom ruošti tarnystės laikų, šitą giesmę tarsi atėjo man iš With kilo that, mintyse. everybody wants to rule the world rhythm. Su būtent tos kitos dainos ritmu. So I told my team, my friends, okay, this is what it sounds like. So just follow me. Ir aš pasakiau komandai, žiūrėkit, man atrodo, kad skambės kažkaip taip, tai tiesiog sekit paskui mane. And so that was the one time. Ir tai buvo tas vienintelis kartas. Ir manau, kad turim baigti. I think we should wrap up. Wrap it up. All right. Darute, any additional information? Thank you so much, everybody. Thank you. Thank you. Bless you.